Pasitinkam kilstonti saulę, gražiuojo Kelmė žemėje. Čia prasidėt gražuontis ištakas ir tek bent 20 upielių. Kalvotojo Kelmė žemėje gamtos grožis persipint su garbinga istorija. Viena iš seniausių Kelmės rajono vietovių – Kražių miestielis, katras minams jau nuo 13 amžiaus ir buvo vienas svarbiausių Žemaitijos centrų, katram rinkos žemaičių seimele. Kražius ant medžiokalnį iki krikštą buvo deivis medėjų šventuovių. Po krikštą ant Kražius esant Alkakalnį pastatyta viena pirmųjų bažnyčių. O ant Radvilų pilies pamatų krikščionybės nešėja jėzuita prieš 400 metų pastatė kolegiją, katros restauruotam pastate dabar įrengs Kražių kultūros centrus ir muziejus. Šventosios Kelmės žemės traukia įvairius tikėjimus. Kražius ant Stupkalnį pastatyta budistų šventykla. Butkiškyje įsikūrus krišnuitų bendruomenė. Kelmės rajone daugybė bažnyčių, Tytuvėnų bažnyčios ir vienuolyno ansamblis, Palendrių vienuolynas. Dar gyvon prigimtinį tikėjimą paprotė. Žmonės renkas gamtinį šventovę šviesti rasų, žeimos, vasaras saulė grįžų, minama Perkūno dėjimą. Kelmė garsien nacionalinis reikšmės dvaras, katram 1831 metas prasidėjus sukilėms prieš carienį Rusiją. Daugybė žmonių pritrauk tradicinę kelmą šokę, kur svetė jau sušokiant šimtus įvairiausių šokių. Kelmės žmonės kiekvienas metas renkasi miestą šventį, vieningą dalyvauna eiseno, kad paskleid draugiškomą ir geromą virpesius po visą rajoną. Kelmės žmonės puoselė savo etninį kultūrą, organizuodami amatų vasaros stovyklas. Mieste vyksta akmenorių simpoziumą. Čia organizuojamas ir sveikatingomas stovyklas, garso terapijas. Kiekvienas metas Kelmė vyks garsės Žemaitijos ralis. Kelmė stebint svečių savo gamtos grožių, švariausias ežeras, pažintinių takų gausa. Turtinga istorija pasako čia įkurti muziejai ir dvarą. Pažinti gamtą moka lankytojų centro ekspozicijas ir Tytuvėnų miško muziejus. Kražius ganos žemaitokų žirgų kaimenės, su katrom svetė gal leistais į pažinėjimą kelionės. Kelmė išvystytas vandens pramogas, Bridvaišio ežero įkurtas vandenlenčių parkas. Kelmės žemės kviet keliauti, atrasti ir patirti Žemaitijos šaknų.